Maiką. Sveiki, čia L2 Gamer's Team ir mes toliau tęsim GTA Vice City misijas. Tai va, šitas visas menšinas priklauso mum. Vykdom pirmąją jo misiją. Shakedown. Tai va, mum duotos 5 minutės ir mum reikia nuvažiuoti į tokį molą, nu ten tokia didelis prekybos centras. Tai va, paimam ginklą, paimsiu šitą mašiną, man atrodo greitesnį, gan iš tikrųjų man nežiauri greit. Tai va, dabar mum reikia nuvažiuoti tokį didžiulį prekybą ir ten kaip nekeista. Reikės, nežinau, dėl ko išdaužyti, iššaudyti visus langus. Nežinau, čia nieko, bet tokia misija jau. Štai jau artėjom. Jau nebetoli. Nu va. Štai va. Ir einam į parduotuvę. Štai va, čia pirmieji langai užkart. Jau yra viena žvaigždutė. Visa kita dabar čia aukščiau. Ir dar vieną čia. Čia greičiai nedaug tų langų yra iš tikrųjų. Taip tik atrodo, kad daug iš tikrųjų nėra. Policija gaudo, nebijot. Nu va. Daug žvaigždučių prisirinkom, bus 5. Ai, ne, 4. Va, 5, bet štai va, čia padarė tai, mes galim pirkti Malibu klubą. Nu, mes nusipirktumėm ir visas verslas atitektų mum ir mum reikėtų jį išlaikyti, bet štai čia tik taip yra. Iš tikrųjų mes čia uždirbtumėm pinigus.
Bet šitas reikalas paskiau ateičiai, kol kas jo nepirksiu. Kada reikės, tada ir nupirksiu. Biški vėliau. Tai va, misija įvykdyta, su jumis buvo L2 Gamer Steam ir norėtumėm, kad mumis prenumeruotumėt, laikintumėt ir komentuotumėt. Iki...